Sveiki visi, dar vienas TV3 Sport komentatorių podcastas po ilgos pertraukos, šiek tiek pauzė ir futbole, šiek tiek pauzė ir kitose sporto šakose, bet vis dar tęsiasi NBA, nors buvo įvairiausių čia grėsmių, boikotai, nežinomybės, bet mes tęsime sezoną ir susirinkome vėl trise apsitarti, kas gyvyksta NBA šiuo metu ir tuo pačiu pasižiūrėti, kas gyvyksta su mūsų draftais, tokiais improvizuotais draftais, kurie labiau skirti tam, kad mes geriau aptartume, geriau suprastume tai, kas vyksta šiuo metu. Rytis Vyšniauskas, Tautvydas Šležas ir aš, Romanas Bruštėnas. Kaip jums sekasi, vyručiai, kaip jums NBA šiuo metu? Ar daug žiūrite, mažiau dabar komentavimų, nes naktinės transliacijos dažniausiai, ar žiūrite daug, ar žiūrite kartojimus, ar tiesiogiai ir kokie įspūdžiai? Nu, Tautvydai, pradėk tu. Nuo manęs pradėt. Gerai, sekas mane blogai, dėkui. Tik baigiau savo pirmą stovyklą ir baigiamai turnyrą dviejų savaičių. Tokia maža miestelė Gelgudiškė, netoli Šakių, tai visų pirma noriu padėkoti ir perduot linkėjimų visiems dalyviams jauniesiems. Vidurkis metų buvo apie 17, tai žinau, kad žiūrės ir perduodu linkėjimus, o natūralu, kad NBA nepavyko tiek daug žiūrėti, nes teko tą visą stovyklą ir organizuoti ir vadovauti ir treniruoti, tai gyvenau tarp Šakių ir Vilniaus kelyje, tai daugiausiai NBA būdavo visi highlights'ai tie tokie gilesni ir įžvalgos prie rytinės kavos, o kelionėje visada būdavo ausise visi tie podcast'ai irgi analitiniai, tai stengiaus tiesiog fiziškai neišėjo pasižiūrėti to NBA, tik tiek, kiek dirbdavau su Giedrium TV3 studijai, o daugiau iš tų analitinių pusių, tai visus tos podcastus krimsdavo ir tos kelionės tikrai neprailgdavo. Jo, aš tai kaip jau ankstesniuose podcastuose, kitose pokalbiuose minėjau, atostogauju vis dar, bet jau po kelių dienų šeštadienį grįžtu prie darbų, prie komentavimų, tai ir futbolas, ir NBA tuo pačiu. Kas liečia žiūrėjimą, tai pakankamai nemažai pavyksta pasižiūrėti. Neištraukiu tik tai jau tų 4:00 ryto dviejų Game 7, gal truputį ir apmaudu dėl to, bet jau taip miegas ima ir per atostogas kažkaip noris kažką paveikti, tai nebesinori iki 7 ryto žiūrėti į ekraną, bet visus tuos mačus, kur buvo, tarkim, va, pirmi du Bostono Toronto arba pirmi du Miami Bucks'ų žiūrėjau, nes jie pusė pirmos, pirmo pusė dviejų prasideda, tai man dar visai priimtinai taip susidėliojo, tai tikrai mačiau nemažai. Galbūt Tautvydas daugiau nei aš klausė įvairių analitikų ir podcastų, nes aš jau po to šito nebepadarydavau, bet rungtynių pažiūrėjęs esu šiek tiek, sakau, nuoskaudo, kad dviejų Game 7 nemačiau, kur abu baigėsi dviem taškais, Denveris, Utah ir OKC Houstonas, ir dar laimėjo ne tos komandos, kurios labiau norėjau, kad laimėtų tos Game 7, bet jau nieko tokio. Tai va, šiaip viskas smagu, atostogas dar porą dienelių liko, palisėtai su šiandien dar meškerį užmes, žiūrėsiu, gal kažkas ten pavyks. Ok, aš truputėlį žiūrėjau, dažniausiai kartojimus. Šiąnakt mes įsirašom dabar ketvirtadienį, taip, šiandien turbūt ir podcastas mūsų pasirodys. Grįžau namo po komentavimo, jau po vidurnakčio ir galvojau, reiktų palaukti NBA, dar berankį žaidžia, bet paskui supratau, kad bus mirtis, dar pasitariau su Tautvydu ir supratau, kad geriau iš ryto pažiūrėti kartojimus, tai vat visą rytą žiūrėjau dabar, iki dabar, kaip Rocketsai užbaigė ten paskutinę tą sekundę, labai ilgai, daug tokių įdomių iš tikrųjų epizodų ir net sunku pasakyti, ar naktį aš taip viskai vertinčiau įdomiai, žiūrėdamas jau pusiau numiręs turbūt paryčiais. Tai va, mes šiek tiek apie draftą gal pradžiai buvom susirinkę po 10 žaidėjų ir po visų rezultatų skaičiavimo šiek tiek priekyje yra Rytis. Neatsimenu, kiek ten taškų pastatė, 1085, jeigu aš neklistu. 10 taškų atsilieka Tautvydas, aš atsilieku apie 60 taškų. Bet po pirmojo etapo pasiryti iškrito vienas žaidėjas, pas mane iškrito vienas žaidėjas, pasiryti tai yra Mičevas, daugiausia beje turbūt naudos atnešęs žaidėjas tavo komandai, galbūt ten gali prilikti ir LeBronas Jamesas, bet rungtynių žaidė mažiau. Pas mane iškrito Šrioderis, dėl kurio
Šiek tiek mes visi buvom nustebę, kad įskaitant ir mane, kad aš jį pasirinkau, bet nedaug trūko, kad Šrioderis tęstų savo pasirodymą, tiesą pasakius, vieno metimo trūko. O pas Tautvydą iškrito net 6 žaidėjai. Ir jam tie 2 taškai, kuriais pralaimėjo Thunder, kainavo 3 žaidėjus, Krisą Polą, Adamsą ir Galinarį. Taip pat krito Horfordas, Dončičius ir Porzingis. Porzingis dar ir nesužaidė kelių rungtynių dėl traumos. Tai tokie nuostoliai, bet už tai nuostabiai sužaidė kiti žaidėjai, Butleris, Dragičius, tas pats Polas per tuos 7 mačius labai daug naudos davė ir kai skaičiavom tarpinius rezultatus iki boikoto, aš dar buvau antroje vietoje, bet labai greitai paskui tu mane pasivėjai ir aplenkiai, bet dabar sudėtinga užduotis laukia Tautvydo, jam reikia atlikti 3 tik keitimus vietoj tų 6 žaidėjų. Mes taip pat turim teoriškai po 3 keitimus, bet aš nežinau, aš neplanuoju visų 3 išnaudoti. Pakeisiu tikriausiai tą savo prarastą žaidėją ir startuojame turbūt taip, kad Tautvydas pirmas renkasi, pirmą žaidėją, paskui aš renkuosi antrą, nes turiu mažiau taškų, čia tokia nauja taisyklė, kurios mes nebuvom aptarę, bet kai sugalvoju, rytis nesipriešina, jam dar ankstyvas rytas, jis dar nesugeba blaiviai mąstyti. Tai... Aš dar neatsigaunu dar vis po baksų pabaigos su Miami, baigės žinok beveik 5 ryto. Tai... Supratau, tai Rytis tada renkasi trečias, ketvirtas renkasi Tautvydas. Jeigu mes neturim daugiau ryčių ką keisti, Tautvydas tiesiog daro dar vieną keitimą ir uždaro savo jau 7 žaidėjų komplektaciją. Vėlgi, nieko turbūt labai blogo tame nėra, kad 7 žaidėjai, nes liks tikriausiai jau tie, kurie labai daug taškų Tautvydui atneš, bent jau pagal tai, ką jau galime matyti antrajame etape, nes tie mačiai jau prasidėjo, toks yra tvarkaraštis. Jau galime matyti tuos žaidėjus, kurie trauks Tautvydą į priekį, tas pat Jimmy Butleris, ten klausimas dar kaip tos serijos visos pasibaigs. Taigi gal tada pradedam, greitai patrauksim draftus, paskui aptarsim apskritai, kas vyksta NBA šiuo metu, kas vyko pirmajame etape, tai Tautvydai gal tu pradėk tuomet. Jo, tai pirmiausia pažymėsiu, kad tikrai šiandien ryte rezultatą žiūrėjau vos nedrebančiom rankom, pamatęs už vakarą, kad pas mane vos ne pusę komandos gali iškristi, jeigu Oklahoma pralaimi, tai Ir dar turiu pažymėti, kad šiam momentui tikrai esu prastas GM'as, nes labai darau rimtą vadybinę klaidą, kad renkuosi, nu aišku, čia mes fantasy žaidžiam, bet renkuosi žaidėjus pagal savo asmeninės simpatijas, kas realiai aikštelėje tiktų, tai čia viena pagrindinių klaidų, bet nu, prieš save nepakovosi, ar ne. Tai aišku, pirmasis šaukimas, tai vietoj Kriso Polo, kuris iškrito, tai imu Jamalą Murray. Nerealus play-offai kol kas šiam žaidėjui serija su Donovanu Mitchellu ir tiesioginė serija buvo iš vis neįtikėtina per 7 rungtynes visos serijos. Šitie 2 žaidėjai kartu pelnė berods 457 taškus, tai yra visiškai neįtikėtina ir tik tai vienas tokia abejonė, kad žaidžia jie po 7 rungtynių jau rytoj ir Nemanau, kad spės atsigauti pilnai Jamalas Murray, gal įsibėgės į serijos vidurį, bet nu, tikrai toks apie save pareiškia visai lygai, atsirado labai daug ir palyginimų su buvusiais žaidėjais, daug kas mini Gilberto Arenasą pagal tą visą skorinimo, visas galimybės. Tai vietoj Kriso Polo aš savo komandą įmu Jamalą Murray. Iš tikrųjų, aš labai dvejojau prieš tai, kai mes rinkomės, galiu paimsiu Marį, bet vėlgi jūs abu buvo tikri, kad Jazz pateks į kitą etapą. Aš kažkaip nedrįsau labai prieštarauti ir galvoju, 2 žaidėjus dabar paimsiu iš Denverio ir jie abu kris. Ir bet kuriuo atveju Denveris man vis tiek asociuojasi su Nikola Jokičiumi, kurį aš turėjau prieš tai ir, ir man vis rašo bičiuliai, nu, tai kaip tau dabar Jamalas? Ar dabar jau tikrai, ar nesigili dabar savo pasirinkimą, nu vėlgi, būtum žinojęs, būtum, net iki pirmo mačo vidurio, net iki pirmo mačo ketvirto kėlinio, jis nežibėjo kažko, ketvirtam kėlinys ten surinko iš eilės 20 taškų, ten pratesimas, pergalė, žodžiu, ir tik tada jau prasidėjo jo tas dominavimas, bet vėlgi, šalia Mičiovo pradžioje irgi netrodė jis taip fantastiškai, bet paskui jau perėmė. Kita vertus, nereikėtų pamiršti, kad šitoje serijoje rezultatas buvo 3-1 ir kad ir kokius skaičius turėjo Jamalas Murray, atrodė, kad baigsi sezonas jam artimiausiu metu ir Donovanas keliausi kitą etapą, bet Denveris tikrai nusipelnė pagarbos už tai, kaip sugebėjo susitelkti ir išlipti iš tokios situacijos, na, pralaimint 3-1 play-offus ir žaidžiant prieš tikrai
patyrusią gerą komandą sugrįžti ir laimėti 3 kartus iš eilės yra taip sudėtinga, man atrodo, kad per daug gal net ir nuvertinamas yra tas pasiekimas vien dėl to, kad čia pirmas etapas, bet nuo 3-1 grįžti prieš tokį Jutą su Goberu, Inglesu, Mitchellu, Conleyu, man tai yra kažkas tokio ir iš tikrųjų parodo, kad Mari Jokičius šalia savo skillsų užsiaugino galbūt ir šiokį tokį charakterį, nes anksčiau galbūt Denveris atrodė tokia graži komanda, bet ne tie blogi vyrukai, kurie gali laimėti titulus, ar ne, tai toks sugrįžimas jau rodo, kad turbūt ir charakteris atsiranda. Taip pat norėčiau pažymėti, kad grįžo 3-1 visus išvardinai žaidėjus, bet ir grįžo prieš trenerį, Jazz Quinn Snyderį, kuris, taip, kaip ir daug kartų kalbėjom, kad vienas įdomiausių specialistų visoje lygoje, ir dar pažymėčiau, kad daug pagarbos nusipelnė Nikola Jokičius, kad grįžo Nuggets iš 3-1 ir pagrindinių tos tokios frančizės veidų ir visos medijos kalbų viduryje atsidūrė Jamalas Murray ir nei mažiausia kūno kalbos detalė Jokičius neparodė, kad yra nepatenkintas ir rodo šitų dviejų dabar jau super tandemo pasiaukojimą dėl komandos ir tą altruizmo lygį. Manau, kad Jokičius dar puikiai supranta, kad be pagalbos, be labai gero Murray žaidimo, nieko jiems nebus gero, tai vienas jis jau labiau nieko negalės padaryti. Tai apie Nuggets šansus antram etape mes dar šiek tiek pakalbėsim. Mano dabar šaukimas ir panašios stilistikos turbūt, iš dalies labai panašios stilistikos žaidėjai aš pasirinksiu. Šrioderis, aišku, pas mane jau atostogauja ir pasirinksiu tą žmogų, kuris atakavo per Šrioderį per paskutinius kelis mačius, kai jau pasveiko po traumos. Vis tiek reikia truputėlį to, kaip čia pasakyti, begalviškumo komandai, šiek tiek daugiau galbūt fiziškumo, mažiau tų gerų sprendimų, bet kai reikia labai geros gynybos, Russellas Westbrookas palinksmins mano komandos gerbėjus, tai aš jį pasirinksiu ir manau, kad daugiau kažko aš labai nekeisiu. Šiaip norėčiau išteisinti truputį Russellą Westbrooką, po traumas buvo jam tik tai antrosios rungtynės ir pirmose tikrai pjovė grybą ir demonstravo tą savo tokį play-offų žaidimą ir labai daug kritikos susilaukė, nes būtent tose rungtynėse Chrisas Paulas darė būtent tai, ko tuo metu Houstonui reikėjo, Chrisas Paulas buvo iškeistas į būtent Westbrooką, bet Westbrookai tai tik buvo pirmos rungtynės, ilgą laiką nežaidus dėl traumos, įmestas į tokią ugnį ir antrose rungtynėse vakar, ypač pasinėse dviejose epizoduose, labai aukštą IQ parodė, sužaidė 2 gynybinės situacijas iš eilės, nerealiai pavadinkim, perskaitė ir polo perdavimą po tokio stunt judesio į šoną ir galiausiai perskaitė Oklahoma City Thunder paskutinį derinį, kurį šiandien žiūrėjau kelis video YouTube'ai, kad labai daug kartų naudojo Billy Donovanas tiek Westbrookui esant komandai, tiek ir šitoj serijoje ir visą sezoną, taip kad Westbrookas buvo pagrindinis šitos pergalės iniciatorius ir gražino skolą už tas 6 rungtynės visai komandai. Faktas, kad reikės šiek tiek Houstonui dabar vėl adaptuotis prie Westbrooko, nes vienas visai žaidimas, kai Hardinas ten tas pagrindinis buvo handleris, kitas žaidimas, kai 2 vyrukai dažniau nori kamulio, bet vėlgi pagal Hardino tą interviu po rungtynių nepanašu, kad jis jautėsi nepatogiai, nekrito metimai Hardinui, dabar jau šiek tiek peršokau kitur, bet atidirbo gynybui, tas pats ir su Westbrooku, žaidė šiaip neblogai iš tikrųjų, vėlgi mes turbūt negalim tikėtis kažkokių labai subtilių sprendimų iš Westbrooko ten polime. Jis lipa ant tų žmonių, šoka, pelno tos taškus taip, kaip tai pelna, bet kartais vėlgi, kai nepavyksta, jam atrodo tai dažnai komiškai pakankamai, vien dėl to šiek tiek manau, kad jis kartais susilaukia pašaipų, bet aš kažkaip tikiuosi, kad jis įsižais. Nėra kur trauktis, reikės įsižaisti, jo reikės gerą žaidimą. Geri ženklai tau buvo dabar 7 rungtynėse, nes prieš tai tikrai, kaip ir Tautidas minėjo, žiūrint 6 mačą, atrodė, kad Hardinas taip gerai kontroliavo komandą, atėjo Westbrookas ir vos nesugadino visą reikalą. Tai taip atrodė pagal 6 rungtynių pabaigą, bet 7 aš irgi pritariu, pažiūrėjau tuos esminius epizodus, tai tikrai Westbrookas padarė, ko reikia. Ir šiaip reikėtų galbūt pažymėti, kad apie Houstoną, aišku, visada kalbama kaip tritaškių revoliucinė komanda, bet jie laimėjo seriją dėl gynybos. Tik dėl gynybos, ne dėl tritaškių, ne dėl kažkokių polimo rodiklių, o grinai dėl to, kad jų viską besikeičianti gynyba buvo iki tiek nepatogi Oklahomai, kad
jie keliose rungtynėse ten vargiai permetė 80 taškų, o kai laimėdavo, tai tik dėl Polo arba Šrioderio labai herojiškų tokių individualių pasirodymų. Tarkim, Stevenas Adamsas su tais visais mismečiais nežinojo, ką daryti visiškai, nes nemoka žaist nugarai krepšį ir buvo praktiškai eliminuotas kaip grėsmė Houstono krepšiui. Po to irgi buvo sutvarkyti kiti reikalai, tarkim, rizikos prieš Lugansą Dortą visą seriją pasiteisino. Aišku, dabar jisai 7 rungtynėse driokstelėjo, bet bendrai paėmus pamatėm, kad turbūt žaidėjas, kuris jeigu artimiausiu metu išmoks mesti krepšį, tai užsidirbs labai gerus pinigus NBA lygoje su savo kūnu, kaip jisai dengia Hardeną. Bet čia irgi jau galbūt nukrypau šiek tiek nuo asmenės tos draftų mūsų temos. Gal nukrypai, bet vėlgi tęsiant turbūt, jeigu mes jau iššokom į Rocketsus, ar mes vėliau aptarsim jų šansus? Gal vėliau aptarsim tada? Vėliau galbūt, ja. Bet jei gal apie Oklahoma Tautydas kažką dar norėjo pridurti, tai mielai... Ne, aš daugiau gal apie Houstoną norėjau, tai pasiliekam į ateitį netrumpą. Ok. Jo, tai mano irgi dabar žodis, aš iš tikrųjų šiek tiek nusivylęs esu Paskaliu sekamu. Norėčiau galbūt jį pakeis, bet nematau mūsų rinkoje adekvataus pasirinkimo, kuo jį galėčiau pakeis, tarkim. Playoffų P, Polas Džordžas tapo pandeminių P, ar ne, irgi nelabai tenkina jo skaičiai, bet nu, irgi vargu, ar aš dabar rasčiau čia, kuo jį taip jau gerai pasikeisti. Vienintelis žmogus, ką man reikia tikrai pakeisti, yra Donovanas Mitchellas. Puikiai atrodė jis individualiai ir man labai patiko jo interviu po pralaimėtų 7 rungtynių, kur jisai sakė, kad na, visų pirma, aišku, kalbėjo apie tai, kad pasaulyje dabar tikrai nėra svarbiausias dalykas Game 7 ir tai, kad mes jį pralaimėjom, bet paskui paminėjo, kad turim puikią komandą, puikią organizaciją, mūsų laukia dar daug pergalių ateityje ir jis artimiausiu metu pasirašys tą maksimalų kontraktą ir akivaizdu, kad jis yra laimingas Jazz organizacijoje ir pasiruošęs tapti pilnai tos komandos veidų, tai labai džiugu matyti tokį žaidėją, bet man jį reikia pasikeisti vis tiek ir čia matau 2 variantus. Pagal simpatijas, vėlgi kaip Tautvydas pagal simpatijas rinkosi, aš irgi pagal simpatijas norėčiau pasimti Markusą Smartą. Bet aš turiu 2 Bostono žaidėjus jau ir taip, Jaylena Brauna ir Kemba Walkerį, ir plus mūsų draftas yra vis dėlto skaičių žaidimas, kur tavo gynybiniai veiksmai galbūt net neš tiek naudos, kiek pataikyti metimai ir rezultatyvus perdavimai. Ir nepaisant to, kad Smartas įmetė 5 tritaškius 4 kelinį su Raptors, aš nemanau, kad pasikartos artimiausiu metu kažkas tokio. Ir grinai eidamas į skaičių pusę, į naudingumo, į puolimo pusę, imsiu Raptorių gynėją, nors Raptors pralaimi 0-2, aš pasimsiu Fredą Van Vlytą. Vėlgi kol kas ir jis, ir Lauri stringa serijos pradžioje ir jų pataikymas nėra geras, bet aš manau, kad jie turėtų persilaužti ir labai tikiuosi, kad jau 3 rungtynėse bus pozityvesnis rezultatas iš jų pusės. Tai grinai dėl to imu Fredą Van Vlytą, bet pasiaiškinimas paprastas, kad man diktuoja logika, bet simpatijos man diktuotų Markusą Smartą. Aš turėjau Markusą Smartą viso fantasy to oficialaus metu ir būdavo žiauriai gerų rungtynių. Aš jau prieš taip, man atrodo, podcast'e kalbėjau, kad buvo keletas rungtynių, kur užmėtė tritaškis varžovus, bet aišku, vėlgi, gynyba išskirtinė, bet ir pražangų prisirenka, ir kamuolių praranda, ir tas pataikymo procentas šlubuoja, ir na, reikia su visais tais dalykais taikstytis, ir vėlgi, nelengvas pasirinkimas būtų Markusas Smartas, aišku, kitame etape, jeigu Bostonas eina tolyn, tai jau turbūt ryti niekur nepabėgsim, mes tau jį draugiškai paliksim tikriausiai. Dabar Tautvydo pasirinkimai, dar 2 turbūt, jeigu mes kažką nesugalvosim čia dabar paskutinę akimirką. 2 iš eilės man, ar ne? Tai Luka Dončičių man tenka pakeisti ir pavagė nuo manęs Van Vlytą ryti, bet teks man turbūt paimti šitą poziciją Markusą Smartą, tai norėjau ryti papildyti. Nori ryti, negausi tai. Kol kas neįtikėtinai kokybiškus play-offus turi Markusas Smartas. Matosi, dažniausiai jo visa nauda nesimato statistikui, bet dabar matosi ir toj plikoj statistikui, puikiai žaidžia tiek tose skaičiuose polime, tiek tose giluminėse analitinėse skaičiuose gynyboje ir toj plikakimą. Plika akimi matoma gynyboj, tai visi net pamiršo ir nieks nebekalba apie tai, kad nėra Gordono Haywardo ir Markusas Smartas, nežinau, demonstruoja aukščiausią lygį.
Jo, visiškai sutinku, kad Heyvardo netektis niekiek nepasijautė. Mes dar su Tautvydu kalbėjom šiek tiek komentatoriniai, kai susikirtom, kai Heyvardas iškrito, kad net nelabai pasijaus Bostonu, nes pagal bendrą įtaką abiejose aikštelės pusėse tai tikrai nėra tas jų esminis žaidėjas. Ir tas instaliavimas Markuso Smarto į starto penketą dar net labiau tinka, man atrodo, Bostonu dėl to, kad jie žaidžia prieš Van Vlyto ir Lauri tokį mažiukų tandemą ir prieš juos, kaip atsakymas, Kemba su Smartu yra ideali kombinacija turbūt, o toliau viską išsprendžia Teitumo ir Brauno universalumas. Okay, tai... Sekantis dar vienas mano, taip, ne? Taip, tai man liko paskutinis keitimas ir oi, sunku, kaip tų žaidėjų nebedaug likę, ar ne? Tai... Gerai, tai aš pastumiu tada Kawhi Leonardą žaisti į sunkią kraštą palėją, Covingtoną pastumiu į centrą, Houstono Rockets stilium, nes antrų nelabai, ką yra iš tikrųjų imti, o į trečią poziciją vietoj Leonardo šimu Erika Gordoną iš Houstono ekipos pagreitį įgauna šis žaidėjas, nežinau, kaip jiems seksis prieš Lakers ir kaip toli jie eis, bet šiam momentui tai pas mane geriausias pasirinkimas rinkoje. O tu kurį žaidėją keiti, ta prasme išmeti iš komandos? Aš išmetu Porzingį. A, ok. Nu jo, Erikas Gordonas iš tikrųjų ypač per pirmas dvi serijos rungtynės, kai dar nebuvo Westbrook'o, labai stipriai padėjo Hardenui, ypač pirmose rungtynėse rinko didelius skaičius, tai aišku, žaidėjas su polimo potencialu, turbūt reikėtų sakyti trečia polimo opcija, Houstone trečias ball handleris, kuris gali ir veržtis, ir greitą polimą mėgsta, ir iš toli tos gilius tritaškius labai mėgsta atakuot. Tai manau irgi, kad logiškas pasirinkimas pagal viską, kas liko ant stalo. Bet visą tą Houstono komandą, tai labai sunku nuspėti žaidėjus, nes labai streiki visi tokie yra, nežinai, kada kas sužais. Gordonas ne tik potencialo polime, bet ir potencialo traumoms turi, tai nu, bet šiam momentui toks pasirinkimas. Jo, man apie Houstoną kalbant, tai įspūdį labai padarė Jeffo Greeno žaidimą šitoj serijoje su Oklahoma. Tikrai veteranas išėjo ir buvo momentais galbūt net geriausias žaidėjas aikšteliai, tiek gynybą vertinant, tiek ir sugebėjimą tiesiog pataikyti tuos metimus, kurie lieka nuo Hardeno perdavimų, labai solidžiai juos realizuodavo, tai galbūt ir tai būtų drąsų Jeffo Greeno čia tokiam draftę pasirinkti, bet pagal tai, kaip jis žaidė, man net nebūtų kažkoks didelis šokas, jei jį pasirinktum. Ok, aš dar tokį turiu jums pasiūlymą, galbūt trumpai apžvelgti savo komandą ir pasakyti, kurie žaidėjais jūs buvot, galbūt kurie žaidėjai pateisino jūsų lūkesčius, kurie nuvylė ir galbūt tie, kurie nustebino. Galbūt neatsitikėjo tokio gero jų žaidimo ir jie viršė jūsų lūkesčius, galbūt kažkas tokio. Nu, tai tau tada kaip pirmas šaukimas, tada pirmas ir pasakyti. Jo, pas mane tai visi labiausiai nuvylė, nes pusė komandos neliko, ar ne? Tai, bet, žinoma, tiek Dragičius aukštą lygį demonstruoja, tiek Jimmy Butleris. Apie Jimmy Butlerį jau internete rytis pilna prirašė to, ko nesimato statistikos rodikliuose. Tai yra ir Kawhi Leonardas savo darbą atliko, Covingtonas paskutines porą rungtynių labai patraukė, o labiausiai nuvylė Horfordas. Įmėjau aš jį, aišku, iš simpatijų dėl to tikro žaidimo aikštelėje, bet visas tas tragiškas Sixers pabaiga ir tie tragiški play-offai ir, manau, kitais metais kažkokiu būdu, nežinau kokiu, su tokiu payrollu ir pinigų kiekio algų kepuriai, nežinau, kaip jie bandys juos skirstyt. Pirmas veiksmas, aišku, atliktas, treneris yra polesuotas ir Horfordas labiausiai nuvylė, bet akivaizdu, kad ir labai nerado vietos aikštelį ir tikrai jam nepatogu šalia Embiido žaisti ir Sixers pastebėjo visiems su visais nepatogu žaisti ir toks gan prastas Eltono Brando komandos komplektacija per pusantrų metų, tai tiek. Aš gal dar pridėsiu truputėlį apie tautų komandą, kadangi aš visą statistiką suvedinėjau ir skaičiukus matau prieš savo akis, tai nors ir pateisino lūkesčius ir Butleris ir Dragičius, bet tik 4 mačai ir tie skaičiai tikrai galėjo būti didesni, jeigu varžovai šiek tiek labiau pasipriešintų. Bet štai Covingtonas paskutinius 3 mačus rinko 25, 23 ir dar 25 naudingumo balus, tai labai geras jo pasirodymas. Kaip tik 3 paskutiniai mačai buvo jo geriausi.
Ir, aišku, Kavajus Leonardas 6 mačai, čia reikia padėkoti turbūt ir Dallasui už tai. Ir, aišku, Krisas Polas užbaigė su plus 30 ir plus 32 mačus, nors ir iškrito, bet dėl komandos tikrai stengiasi. Vėlgi, Dončičius plus 53 vieną iš mačų surinko, tai vėlgi, tikriausiai, kai ėmė Dončičių, nežinau, turbūt nesitikėjo, kad jis keliausia kitą etapą, bet kad taškų pririnks, tai tikrai, tikriausiai buvai tikras. Ir taškų jis tikrai pririnko. Tik vienam jo, truputį tikėjaus, truputį nestikėjau, bet man neįtikėtina. Daug kalbėjom, kad geriausiai trijų besiginančių gynėjų liniją turi Clippers, bet kaip jis ten visus maudė su savo pick and roll, su bet kokiu žaidėju atėjusiu, su juo 2-2 žaisti, tai buvo žavu stebėti. Ir dar bus įdomiau stebėti, kokius tos pasitaisimus padarys Clippers, nes Jamalas Murray su Jokičium lygiai tokiu pačiu principu žaidžia, labai daug to viršui pick and roll'o ir iš tenais jau jie abu bando kurti, nes abu pavojingi tiek aplink krepšį, tiek ant tritaškio linijos. Tai Clippers šitoj, kas su Dončičium susiję, nustebino, kaip lengvai jisai jos maudė ir vėliau praradęs Porzingį jau nebeturėjo tų savo ginklų. Bet man kažkaip krito į akis, kad Dončičius, aišku, labai protingai žaisdavo tą 2-2, nuolat gaudavo savo patogiausią matchupą, kad Reggie Jacksonas likdavo prieš jį ir tada jau vienas prieš vieną izoliacijoje jis gali Reggie Jacksoną tikrai apeit. Tarkim, jei būtų Patrikas Beverly tuo metu aikštelėje, gal kažkiek sunkiau pavyktų visą tai, bet man tada klausimas šiek tiek galbūt ir Dokui Riversui, ar pakankamai buvo paieškota strategijos, kad išvengt tokių neparankių matchupų, nes tikrai jos per lengvai atrodytų Dallasas gavo, bet man kyla tokia mintis, kad Clipperiai neaukščiausią pavarą netgi važiuodami tą seriją sužaidė ir laimėjo 4-2 su tokiu neypatingu žaidimu ir be abejo, jei būtų sveikas Porzingis šalia, įdomu, gal matytumėm tarkim Game 7, bet kažką tokio, bet gaila nepamatėm, o Dončičius tai visam pasauliui parodė, kad kaip reguliariam sezonui jisai dominuoja su šypsena veide, tą patį jisai gali ir play-offose daryti jam jokių problemų. Tai gal rytė tu dabar apie savo komandą šiek tiek dar pasakyti. Jo, apie savo komandą, nu aš įskyriau jau 2 veikėjus, sekamą ir Paulą Džordžą, kaip tokius nusivylimus sekamas. Na gerai, tarkim, ten su Bruklinu nebuvo labai didelių skaičių, bet ten neretai ir ketvirtus kėlinius jau sėdėdavo. Ne ta serija galbūt, kur reikėjo kažko daug tikėtis, bet dabar pirmus 2 mačius prieš Bostoną atrodė tikrai gan liūdnokai. Net situacijose, kur tarkim gauna Kemba Walkerį, nesugeba sužaisti prieš jį paustę. Toks nedrasus, neužtikrintas kažkodėl atrodo sekamas Orlando burbulė. Džordžas, ten kita tema, ten aišku apie tai daug rašoma, kalbama ir žaidėjas pats atsišaudo savo kritikams ir ten jau pravardžių jam prigalvota PG 13%, Pandemic P. Bet aš vis tiek galvoju, kad jisai tvirtas vyras ir turėtų viskas su juo būti gerai žiūrint į priekį. Krisas Middletonas vėlgi ir ta serija su Orlandu buvo tokia nepersunkiausia ir jo skaičiai nebuvo ten įspūdingi, bet dabar prieš Miami Middletonas tikrai rodo savo vertę puolime ir kai Janiui sunku, jis ima kamuolį, atlieka savo tuos ir midrange'o metimus ir tritaškius pataiko, tai galbūt pirmame etape iš jo nedaug gavau taškų, bet dabar situacija gerėja. Na, toliau Mitchellas iškrito, čia kaip ir kalbėjau, Braunas, Kemba Walkeris, Hardenas, Lebronas, Adebayo pagal mano lūkesčius viską žaidžia taip, kaip aš ir iš jų tikėjausi. Brukas Lopesas irgi duoda maždaug tiek, gal net dar daugiau, nes pirmose rungtynėse, tarkim, su Miami'u labai daug primetė taškų, kur, na, Adebayo galbūt kartais nedėkinga tokia situacija, kai turi saugot baudos aikštelę nuo Janio ir neišvengsi prasileisti vieną kitą tritaškį Bruko Lopeso. Tai tokių labai mane stipriai šokiravusių galbūt pasirodymų tarp mano žaidėjų nėra, keli nusivylimai, bet bendrai paėmus viskas daugiau mažiau taip, kaip aš ir laukiau iš savo kapelos. Aš tik priminsiu, kad Middletonas vieną mačą ten minus vieną atrodo buvo surinkęs. Tiesiog, kad dėl pilnesnio vaizdelio, nes mano komandai tokių žaidėjų yra daugiau. Visų pirma, aišku, ne tai, kad galbūt nustebino, bet pakankamai nestabiliai žaidė daugelį žaidėjų, tas pats Lou Williamsas turėjo ir plus 34 ir minus 1. Tai niekada nežinai, ką gausi ir galbūt vėlgi tai susiję su tuo, kad, sakykime, jeigu nesiseka Paul George'u, tai tas pats Williamsas gauna daug daugiau laiko pažaisti, arba nesiseka kitiems žaidėjams, jis gauna daug daugiau laiko pažaisti, jeigu metimai krenta ir mačas yra, sakykime, įtemptas, tai tuomet
jau taškų jis prirenka nemažai. Šrioderis, nors ir buvo naudingas keliose mačiuose, bet buvo ir minus 2 taškai pas jį, ir minus 1. Iš tų, kurie labai patiko, Anthony Davisas, plus 48 buvo vieną mačą naudingumas, plus 34, 36. Panašu, kad jie su Lebronu nusprendė dviesi tą seriją laimėti. Kalbėjom mes apie Kailą Kuzmą, kad gali būti X faktorius. Aš irgi panašiai įsivaizdavau, kad toks turėtų būti Kailas, bet tas duetas nusprendė, kad nereikia jokių X faktorių, be X faktorių paimsim šią seriją. Galbūt jau kitoj serijoje reikės to X faktoriaus, kol kas nelabai pasiteisinęs galbūt sprendimas, bet tai buvo 9 mano šaukimas. Nieko galbūt pernelyg daug iš jo nesitikėjau, bet tuo pačiu tikiuosi, kad dar mačių pakankamai daug jis sužais ir kažkiek atpirks tą investiciją. Bet labiausiai turbūt nuvylęs yra Harelas, naudingumas 3, naudingumas minus 2, buvo ir plus 22, kol kas nerado savo žaidimo, galbūt neparankus jam buvo Mavericks žaidėjai, Mavericks apskritai komanda, galbūt kitoje serijoje jam bus šiek tiek patogiau kažką nuveikti geresnio, bet akivaizdžiai labiausiai nudžiuginęs mane yra paskutinis mano pikas, Seržas Ibaka. Buvo, aišku, mačas, kur tik 5 naudingumo, bet buvo ir mačas, kur plus 40, kylant nuo suolo ir žaidžiant labai geras atkarpas. Labai tikiuosi, kad Raptoriai kažkaip sugrįš į seriją ir, nežinau, jeigu nekeliausi kitą etapą, tai bent jau sužais visus 7 mačus, kad maksimum aš gaučiau iš jo veterano, nes jau ir pirmose dviejose mačuose jis pakankamai gerą naudingumą ten pririnkęs man buvo. Tai kaip ir viskas neblogai, labai tikiuosi, kad ryčiui nepaeis su Miami, kad ryčiui nepaeis su Bostonu, nors ten turiu irgi teitumą, bet tai ko gero mano vienintelį šansai apskritai šiame drafte laimėti. Tokia situacija, turbūt galim... Da, Romanai, jo, truputį dar prie Harilo grįžtant, aš manau, jis nebuvo jam tas nepalankus matchupas, aš kaip tik galvoju, jis toks labai tipinis šių laikų aukšto ūgis ir jam dauguma matchupui yra tinkami, tik tai prieš pat burbulą turėjo traumą, po to vėlavo atvykti burbulą, sėdėjo viešbutį 2 savaitės, nes treniravo su komanda ir faktiškai buvo tiesiai įmestas į rungtynes, tai tą ritmą labai sunku rasti ir tikrai manau, tas antras etapas bus jam daug geresnis. Prieš Rocket savo buvusio komandą, tai galime tikėtis tikrai rimtų rezultatų šio, aš manau. Ok, galbūt dar pirmojo etapo šiek tiek aptarkime rezultatus. Ar rytuose kas nors apskritai jums išliuvo, ar viskas ten labai greitai aiškiai baigėsi ir nelabai ten yra turbūt ką ir aptarti? Nu, mano nuomonė, tai viskas įvyko taip, kaip ir prognozuota ir kaip tikėtasi. Kažkas galbūt galvojo, kad Sixeriai labiau pasipriešins, kažkas gal tikėjosi, kad Pacers bent vieną mačą sugebės laimėti, bet čia smulkmenos. Aš manau, kad tas pirmas etapas rytų buvo grynas apšilimas akivaizdiems favoritams ir tik dabar prasidėjo ta tikroji play-offų kova rytuose ir nežinau, ką ten daug kalbėjo, turbūt pagrindinė tema pirmo etapo yra būtent Sixers, ką ir minėjo Tautvydas atsisveikinimas su Brettu Brownu, vėl tie patys klausimai, kaip efektyviausiai turi būti išnaudojamas Joelis Embiidas, kokia yra šitos komandos ateitis, ką reikia daryti GM-ui, ten manau tikrai daug galvos skausmų dėl ateities. O žiūrint į aikštelę, tai viskas logiška. Tie, kurie turėjo laimėti, jie ir laimėjo. Ir dar liečiant tą vadybą Sixers, tai ir Eltonas Brandas jau atleidęs Brettą Browną, sakė, kad neplanuoja iškeisti Embiido ir ar vieno iš jų, Embiido arba Simonsą, ir bandys ieškoti trenerio, kad dar vieną kartą su kitom mintim, kita strategija pabandyti šių 2 krepšininkų duetą, bet aš asmeniškai manau, kad anksčiau ir vėliau jie išsiskirs ir man labiausiai ir stringa tas, kad skiriasi jų tikrai charakteriai. Simonsas toksai gan intravertiškas yra, ir o Embiidas mėgsta dėmesį, yra tokia gan vaikiško charakterio ir jam tikrai kutena šonus, kad nėra jisai tas nominalus frančizės veidas ir manau, Embiidas tikrai būtų išlaisvintas ir išlaisvintas jo potencialas jį paskiriant to tokiu Sixers veidu ir visą žaidimą pastatyti aplinkį. Bet man vis klausimas tas kyla, ar tiesiog Bretto Brauno tokia sistema net netinkama Embiido žaidimui pausti, ar jisai pats nenori ten savo užpakalio kišt, nes tu žiūri tarsi rungtynę su Celtics, ar ne, yra Danielis Taisas, gan lengva Celtics komanda, jie kartais iš vis labai žemų penketų išeina, Kanteris irgi nėra tas toks jau
super kontakto žaidėjas baudos aikštelį gynyboj. Ir Embidas tarsi padaro 2-3 gerus paustapus ir paskui tu iki kito paustapo nematai du kėlinius. Aš nežinau, ar jų sistema tokia, ar jisai pats nemėgsta taip žaisti, kas yra tiksliai negerai, bet aš manau, kad jeigu yra toks dominuojantis centras, tai idėja žaidimo turėtų tarsi ir būti per jį, per baudos aikštelę, kodėl taip nėra, tai čia atviras klausimas. Tai jisai pirmose rungtynėse paustapė turėjo tų tačių tik tai 7, o po to visas ketvirtas rungtynės žaidė vien tik tai paustę, veido atsisukęs ten iš vidutinio, bet mano nuomonė, jam reikėtų truputį arčiau, žemiau po krepšių to kamulio prašyti, tada atsidarytų jo tas dominavimas, bet man kartais atrodo, kad jis tiesiog tingi. Tingi eiti tenais daužytis, jis atrodo toks kontaktinis, bet nu, man va toks vaizdas iš šono, kad jis žino, kad daug žais, nenori pavarkti, nori pasisaugoti pagrindiniams rungtynių minutėms, bet kad su tokiu požiūriu tos pasunės rungtynių minutės tampa jau to garbage minutes, ne? Tai man toksai įspūdis iš šono atrodo. Galbūt ir taip, žinant tą charakterį, galima turbūt susieti tos dalykus, kur jo. Pasirenki lengvesnį kelią, tai yra per varžovo rankas nuo vienos kojos mest fade away, arba apskritai ten tritaškį mest, kur man kiekvieną kartą, kai Embidas tritaškį išmeta, net piktas šiek tiek būna, ant kiek tai yra neefektyvus metimas Sixeriam. Tai turbūt galima pritart tam, ką tu pasakėjai, kad čia susiję ir su žaidėjo požiūriu jo charakteriu ir ne dėl visko gali būti kaltinamas treneris. Ne patys geriausi vaikai Sixerių gerbėjams tikriausiai reikės kantrybės ir pažiūrėti, kuo tas eksperimentas baigsis. Kas dėl vakarų, ar kas nors ten nustebino, mano akimis viskas labai, labai įdomiai ten vyko ir lyderiai turėjo šiokių tokių problemėlių ir tie du mačai, tos dvi serijos po 7 mačus jau buvo toks pakankamai neblogas desertas jau pirmame etape. Tai aš norėčiau palies Houstonas su OKC serija, tai įdomus faktas, Houstonas pastatė tą visą strategiją, to microball, jo nebe smallballo, mikro penkito krepšinį ir viskas aplink tritaškį, bet jie pagal pataikymą lygoje yra 24 vietoj. Ir tai, kad jie čia vos išspaudė tą pirmojo raundo pergalę seriją prieš OKC, tai ant ledo buvo visa, labai plono ledo buvo iki pat rungtynių pabaigos ne tik tos rungtynės ir serija, bet ir viso ofiso ateitis Rockets ir trenerio Maiko D'Antoni. Tai čia būtų buvusi labai didelė tragedija, labai didelis to eksperimento failas ir išgelbėjo Hardenas to bloku, kuris man iš dalies Ginobili bloką priminė prieš Hardeną prieš kelis metus play-offose, ten buvo tik labiau už nugaros, tai tokia ironiška situacija, bet tikrai įdomi serija, kaip ir kalbėjom prieš tai, aš maniau, kad OKC bus labai nepatogus Houstonui, bet pradžioje Houstonas buvo labai OKC nepatogus, po to apsikeitė vietom ir galiausiai išsilygino ir iki paskutinių sekundžių bandė išsiaiškinti, kas laimės ir dabar Houstonas išeina prieš Lakers ir man vienintelis klausimas tik tai toks, kas iš Lakers dengs Hardeną. Atrodo, galim iškart mesti Lebroną ant jo, bet Lebronas 40 minučių Hardeno negins. Danny Greenas jo galbūt, bet nu vat toks man pagrindinis klausimas ir vėl, prieš bet ką bežaistų Houstonas, visur atrodo, kad yra visiškai skirtingi du stiliai, nes tokio stiliaus kaip Rockets nieks neturi. Šiaip jie prisimintume tą Ginobilio bloko seriją, kaip tik ten Kawhi Leonardas antroji serijos pusėje kovojo su čiurnos problemom. Ir Danny Greenas kaip tik ir buvo tas žmogus, kuris pasiėmė ant savęs Hardeno gynybą ir šeštose rungtynėse Houstone Hardeno tiesiog nebuvo. Aš nesakau, kad ten Greenas paėmė ir stebuklus padarė, bet nu, turbūt jis yra tas žaidėjas turintis potencialo, turintis gerus įgūdžius, stiprias kojas, gynyboje galintis padirbėti ir tranzicijoje galintis spėti paskui savo žmogų, tai jo, iš tikrųjų tas klausimas yra, bet galima ir kontra klausimų, kaip Houstonas spręsė Anthony Davis'o problemą, nes tai nėra Stevenas Adamsas, kur net po išsikeitimo jis nieko negali tau padaryti, nes tiesiog neturi įgūdžių, o Davis'as tave gali bausti visose situacijose, absoliučiai visose, ir manau, kad čia gali labiausiai kentėtas jų mikrobolas vadinamas, bet jei kalbėt grinai apie seriją su Oklahoma, tai Houstono puolimą paliekant ramybėj, nieko ten naujo nepamatėm, niekas ten labai nenustebino, bet gynyba padarė įspūdį vis dėlto.
ta jų universali gynybos idėja pasiteisino prieš Thunderius, ir kai jie pirmavo 2-0, tuo metu man net netrodė, kad yra Thunderiam kelias atgal į seriją. Bet jie sužaidė keletą herojiškų pabaigų, tarkim, trečiose rungtynėse atžaidė minus 13 ar tai minus 15 taškų nuo trečio kėlinio pabaigos, ir ten jau pasirodė Chriso Polo lyderystė, Deniso Šrioderio individualūs tie sugebėjimai. Bet kažkaip visą laiką man jautėsi, kad tai yra Houstono rankose serija. Oklahoma išlenda sunkias rungtynių pabaigas, bet aš netikėjau net, kad jie tą Game 7 išplėš, tiesą sakant. O kai jau išplėš, tai va, aišku... Jo, tai kai jau išplėš, Houston, aišku, Game 7 visko gali būti. Houstoną galim pasveikinti, nes buvo 5 rungtynės iš eilės pralaimėję tas eliminacijos rungtynės. 4 iš jų, aišku, buvo Golden State'am, tam čempioniškai komandai, bet gal toks ir psichologinis lūžis bus Hardenui. Play-offas, o kas liečia Houstono gynybą, tai OKC, manau, prireikė laiko prisitaikyti, nes tokia to pozicinio puolimo daugiau komanda ir pagrindinis įrankis sugriauti bet kokias idėjas ir strateginius derinius tam half-court offense, tai yra visko keitimas. Ir Houstonas visur keitė ir matęs, kad OKC nebuvo pasiruošę, buvo labai, labai keistai jautęs, nežinojo, ką daryti, vėliau prisitaikė ir gan neblogai sukovojo iki pat paskutinių sekundžių šitą seriją. Man gal iš Billy Donovano norėjosi vietomis, kad būtų daugiau penketo su Galinariu penktoj pozicijoj. Toks kaip atsakymas Houstonui, vis tiek Galinari moka žaisti ir nugarą, ir jeigu prieš jį lieka, tarkim, Erikas Gordonas, jis jau galėtų tuo kažkaip pasinaudoti. Buvo tokių penketų, bet mažai. Man kažkodėl norėjosi galbūt ilgesnių atkarpų su tokiu mažu penketu, kai Galinari stovi penktoj pozicijoj, bet Donovanas galbūt labiau tiki to tokiu oldschoolinių krepšinių ir vis tiek jam reikalingas centras, tai Adamsas, tai Noelis. Bet kokiu atveju sukūrė labai gerą seriją ir visas tas ažiotažas, kuris buvo sukeltas, kad žais Polas prieš Houstoną nesuvestų sąskaitų yra, tai manau, kad pasiteisino ir sirgaliai gavo tai, ko jie norėjo. Man apmaudu, kad Krisas Polas neišėjo į kitą etapą, labai sirgau už jį, tiesą sakant, bet nu, nieko nepadarysi, Houstonas turbūt nusipelnė šitos pergalės. Galim ir prie kitos serijos turbūt dar iššokti 7 rungtynių irgi Denverio su Juta, kur puiki kova nuo pat pirmų rungtynių prasidėjo, apie tas asmenybės jau mes kalbėjome šiek tiek, bet šiaip 3-1, kai buvo rezultatas tautių, tai tu tikėjai, kad Denveris gali 3 iš eilės laimėti? Atvirai sakau, kad netikėjau, tikrai buvau juos nurašęs, bet turime pagirti ir Jokičių, kaip sakant, truputį diskutavom apie tai, kaip jiems seksis svorio numetus, bet neprarado jėgos, aišku, gynyboje išlieka tų trūkumų, bet ir tą paskutinį, vadinamąjį game winnerį, paskutinius nuggets taškus pelnė po puikaus kojų darbo, staigių judesių, visada to pasižymėdavo, bet dar labiau yra to tokio mobilumo, kaip aukšto ūgis dadėjas, tai palieka gerą įspūdį, tik vienintelis klausimas tas nuovargio ir kaip jiems seksis atsigauti per tą trumpą laiką. Beje, Nuggets ir pernai 7 rungtynių seriją pradėjo play-offus prieš Spursus, tada buvo 4-3, dabar 4-3 įveikė Jutą. Aišku, mes kalbėjome apie Gobero Jokičiaus tą intriguojančią dvikovą, tai tikrai jau nuo pirmų rungtynių pasimatė, kad Goberui bus problemų, nes Jokičius gerai pataikė vidutinius ir tolimus metimus, ir kai jau Gobera išsitraukė iš baudos aikštelės, tada žaidimas keičiasi, ir man atrodo, kad Goberas nesijautė gerai iš tos serijos metu daugelį rungtynių. Vėlgi dar nepaminėtas liko žmogus Maikas Konli, man labai patiko, kaip jis po šeimos pagausėjimo grįžo į burbulą, grįžo į trečią serijos rungtynės ir tikrai puikiai papildė Donovano Mitchellą, nes matėsi, kad na, negali Mitchellas visada mes 53 taškus ir vienas tempt visą komandą, reikia šalia žmogaus, kuris irgi gali valdyti kamuolį, Jordanas Clarksonas galbūt ir neblogai, bet jis labai nestabilus mano nuomonė, o Conley puikiai įėjo į komandą geros nuotaikos, aišku, pagausėjus šeimai, bet vat septintose rungtynėse vis dėlto pritrūko tų, nežinau, ar jėgų, ar tiesiog sprendimų, nes nebuvo kokybiškos rungtynės, ypač iš Jazz pusės baigėsi, jos berods 80-78, kažkas tokio, labai žemas rezultatyvumas. Ir nu, septintos rungtynės visada turbūt yra toks psichologinis karas, ar ne? Ir sunku žaisti septintos rungtynės, kai tu vėjiesi varžovus beveik visą laiką. Tai Jazz buvo tokioj pozicijoje ir tiesiog pabaigoj vėlgi galėjo net ir įkristas Konlio tritaškį susirena, kur galbūt švestų pergalę, bet taip jau susiklostė. Kas liečiant dar prie Gobero, labai nepatogiai
labai nepatogiai jautėsi, nors ir tikrai vienas elitinių tų besiginančių žaidėjų visoje lygoje, bet nesigina jis gerai tų stepauto situacijų aukštai ir labai daug jis kreudė tiek Džemalas Marijas su Jokičium iš pikenrolo, nes žaidžia dažnai po krepšių tą drop gynybą Goberas ir gerą užtarą pastatius Jokičiui, Marijas visada turėdavo laisvą metimą arba už popinus atšokus ant rajako, Jokičiui turėdavo laisvą metimą, tai tos didžiausios Goberų ir problemos buvo, o visas jo pasitikėjimas prasideda nuo gynybos, taip kad išvedė iš pusiausvyros tokiais psichologiniais dalykais, kurie yra svarbus krepšinėje. Pažiūrėkime šiek tiek tada į ateitį, Nuggetsai, ką jie turi prieš Clipperius, kur jie gali savo šansų sulaukti? Nu, sunku labai sakyti, bet yra ten tikrai pozityvo, kad ir Michaelo Porterio junior žaidimas iškritus Willui Bartonui, Gary Harrisui starto penketo žaidėjom, tuos pozicijos gerai užsipildė ir Jeremy Grantas, ir Porteris puikiai atlieka savo funkcijas polime, Grantas ir gynyboje labai geras. Žiūrint į matchupą su Clipperiais, tai nu, vėlgi panašiai kaip ir apie Dallasą kalbėjom, kad Vadončičiui bus sunku, nes prieš jį geriausia perimetro gynyba, dabar tarsi tą patį gali kalbėti apie Murray. Aš pritariu Tautvidui, kad nuovargis čia svarbus faktorius ir pirmose rungtynėse, aš manau, tai labai pasijaus, kad Clippers ilsėjosi, o Nuggets tuo metu kapojasi iš paskutiniųjų prieš džiazus ir aš bent jau netikiu, kad pirmose rungtynėse Denveris sugebės nustebinti. Bet žiūrint į visą ilgą seriją, tai vėlgi tas pats Jokičius gali daug problemų pridaryti Clippers komandai žaidimų 2 prieš 2 su Džemalu Mari. Kozeriai atrodo Clipperių rankose, bet tu žiūri į tai, kad Harrellas nėra labai geros formos, George'as nėra labai geros formos, Lou Williams'as irgi nėra pačios geriausios formos, Patrick'as Beverly vis turi kažkokių problemų. Kartais net Clippers, tarkim, atrodė tokia labai nervinga komanda prieš Dallasą žaidžiant ir vienas Dončičius ten sugebėdavo išvežti iš kantrybės Morrisą, Harrellą ir kitus Clipperių žaidėjus, tai rodo, kad jie irgi yra pažeidžiami. Nuggets su savo gera komandinė chemija, su savo geru mikroklimatu, aš manau, kad gali sukurti bent 6 rungtynių seriją, nors tikrai nesitikėčiau daugiau iš jų, bet jei bus daugiau, tai nuo surprizų mes visi tik laimim. Ir labai svarbu Nuggets, kad Gary Harrisas grįžo jau 2 rungtynės į aikštelį ir gynybinis žaidėjas, o Jokičiui gali neblogai sektis, nes Zubacas irgi panašia gynyba žaidžia kaip Goberas, su dar mažesniais gabaritais. Harrellas, kaip ir kalbėjom prieš tai, nėra geriausiai savo kondicijoje ir bus įdomu tikrai stebėti ir be Patriko Beverly Clippers visą tą gynybą. Tik dar norėjau pažymėti su Morrisu tą epizodą, tai tokios svarbios rungtynės, pati rungtynių, ten pradžia baro centro kelnio vidurys ir taip kvailai išsima save iš rungtynių, visiškai nesamoningas ten Dončičiui smūgis ir man visas tas jo profilis ir nesupratimas, koks jis yra svarbus komandai, tikrai vienas pagrindinių suolo žaidėjų ir primena man Rašydo Volaso 2001 metų laikus, kai pačiam svarbiausią minutę gaudavo 2 techninės, buvo išmestas pastoviai iš rungtynių ir tai kainuodavo Blazers tokią galimybę laimėti čempionų titulą. Aišku, Morrisas nėra tokio svarbumo kaip Volasas, bet lemiamais momentais kažkaip aš galvoju, kad tai gali pakišti koją Clippersams, nes viską išbalansuoja tokie epizodai ir netgi tada po to epizodo Dončičius užkaito, pridarė perdavimų, laimėjo tą psichologinę dvikovą prie žinės. Morrisą išmetė iš aikštelės, o Dončičius liko, o jie tenais jau jėdėsi kelias rungtynės, tai Morrisas, man jisai toks rizikos klausimas Clippers ekipoje. Dar toks klausimas, kiek rungtynių prognozuojat tarp Houstono ir Lakerių? Aš prognozuoju 5, jeigu Clippers Nuggets prognozuoju 6 ir Clipperių pergalę, tai Lakers prieš Rockets prognozuoju 5, 4-1 Lakerių pergalę. Kažkiek galima būtų paralelių ras net ir su ta pirma serija prieš Blazers, pralaimėjo pirmas rungtynės, bet po truputį įsibėgėjo, įsivažiavo tas Lakerių traukinys su Lebronu ir Davisu ir manau, kad jie dabar bus dar geresni, nei buvo pirmame etape. Ir nepaisant to, ką turi Houstonas, mes apie juos jau kalbėjome, kaip jie žaidė prieš OKC, aš nemanau, kad tos idėjos, kurios išmušė iš pusiausvyros Thunderius, gali išmušti iš pusiausvyros Lakersus vien jau dėl Anthony Daviso faktorius, o dar šalia yra geriausias, mano nuomonė vis dar geriausias šiuo metu pasaulio krepšininkas Lebronas Jamesas, kuris daro viską aikštelėje.
Tai čia taip, aišku, Frenkui Vaugeliui gal reikia spręsti, kiek tu Lebroną varginsi gynyboje, ar tu nori jį matyti prieš Hardeną, bet nuo to gali kentėti kažkurio metu Lebrono polimas, ar tu Lebroną gynyboje stumsi ten prie kažkurio vieno iš Rockets metikų į tokią pasyvesnę rolę, kad jis polime pilnai dominuotų. Bet kokiu atveju, na, aš manau, kad Rockets gali būti varžovas Lakeriam, gali būti rungtynių įtemptų, bet laimės Lakers, aš dėl to neturiu jokių abejonių. Aš irgi panašią baigti prognozuoju, galbūt netgi 4-2, jeigu ten neįtikėtinai pakris vienos rungtynės Houstonui, bet turiu tau tokį rytį klausimą įdomų ir gan ilgą, tikrai įdomi tavo nuomonė ir klausimas toks hipotetinis, futuristinis ir visai koks. Įsivaizduokime, kad esi Houstono ekipos žiemas, ar ne, ir žinome tavo krepšinio supratimą, mes domimės, kalbame apie skaidrų krepšinį, apie kitus dalykus, apie aukštą IQ ir tas toks Houstono krepšinis eina visiškai prieš visą logiką, ar ne, ir ten pasirėmė skaičiais ir tas toks mikrobolas ir suprantu, NBA laimėti yra neįtikėtinas pasiekimas, ar ne, bet būdamas vat, dabar su tokiu žaidimo stilium Houstono GM ir turint krepšinio supratimą ir panašius dalykus, ar jaustum dvasinę pilnatvę laimėjęs NBA čempionatą su tokiu balaganu? Ha, geras klausimas. Aš gal būčiau jautęs pilnatvę laimėdamas su Chrisu Paulu ir Hardenu, kai buvo ta komanda, kur tikrai galėjo išmesti Golden State'ą ir nors nesižiūrėjo tas jų žaidimas niepro kur, kai vienas žmogus 20 sekundžių daužo kamuolį į grindis ir po to metą per varžovų centrą susikūręs mismečą tritaškį, bet dabartiniai situacijai, nu, aš matyčiau jiems šansą laimėti tik tokiu atveju varžovų komandos subyra dėl traumų. Tai jeigu būtų toks titulas, vargu ar galėtum jaustis pilnaverčių tokių čempionų, kitu atveju, tai na, manau, kad Darylas Morė yra patikėjęs tomis idėjomis, jeigu jau tiek leido Maikui D'Antoni visiškai revoliucionuot komandą, kur galiausiai nuo tokio revoliucinio krepšinio nueita iki visiškai, kaip tu minėjau, radikalaus krepšinio, kur net ir Klintui Kapelai nebeliko vietos komandai, ar ne. Tai, nu, aš kaip GM'as, aišku, daryčiau viską, kad komanda laimėtų, bet aš netikiu, kad šita idėja yra laiminti idėja. Tai vien jau nuo to galima pradėti, kad jeigu aš būčiau GM'as tam hipotetiniam pasaulyje, prie manęs net nebūtų tokios komplektacijos komandos, mes vis tiek turėtume kitokią komandą. Tai, bet vėlgi, jeigu tu jau dabar pasirinktum eiti visiškai kitų kelių, tai reikėtų didelio sprogimo, absoliučių permainų ir kalbėti su Jamesu Hardenu, ar jisai nori vėl žaisti kitokį krepšinį, tą, kuris yra labiau įprastas pasaulyje. Ar jisai vis tik mato save būtent tokioje rolėje su treneriu D'Antoni, su šita sistema ir tada keli klausimą, ar Westbrookas yra tinkamiausias partneris jam ir visa kita. Bet jeigu taip konkrečiai atsakant į tavo klausimą, tai ne, aš turbūt nesijaučiau labai gerai. Žinok, pas mane panašus irgi atsakymas ir pasidžiaugtume, mes ten laimėtume tą titulą, bet kokių 5 metų toks vat, aš suprantu visą tą titulą vertę, bet nu, ne krepšinis, man vat, sunkiai aš priimčiau tokį po kokių 5-7 metų ranukams pasakodamas, kokį krepšinį žaidė mano komanda, laimėjo čempionų titulą. Tai čia šiaip toks klausimas iškilo. Dar su analitika, ką pažymėti, įdomus faktas, daug dabar apie Houstoną kalbam ir jie tą analitiką užsimdavo, būdavo žmonių departamentas, kurie visą tą pildydavo, skaičiuodavo ir dabar yra tokia, prieš porą dienų sužinojau, įdomi nauja programa. Nauja programa vadinasi Second Spectrum. Ir tenais yra jau neįtikėtinai gilus analitinis žaidimo visas skanavimas, fiksavimas, ten įdomiausios statistikos, visos dabar pastebi NBA pradeda naudoti. Ir pats įdomiausias faktas tenais, kad yra sukurtas kompiuteris ir jisai stebi rungtynes ir duoda spausdina, reiškia, savo išvadas. Jokio nebėra žmogiškojo faktoriaus. Tai įsivaizduojat, kaip kur eina krepšinis ir su vienu bičiuliu treneriu prieš porą dienų apie tai diskutavom ir sako jisai, kad aš labai tikiuos, kad kažkada bus sukurtas kompiuteris, kur širdį ir atsidavimą pamatuoja ir atspausdina. Čia geras šitas. Jo, aš manau, kad vis tiek pergalinga kombinacija turi būti balansas tarp analitikos ir žmogiškų faktorių. Ir aklas pasitikėjimas vien skaičiais, vien
robotu, kuris spausdina. Aš manau, kad tai neveda nei prie pergalių, nei prie gero produkto. Ir žiūrovams tas, nu, aš labai mažai pažįstu žmonių, kuriems patinka žiūrėti Houstoną nuoširdžiai. Vieną kitą žinau, kiti galbūt šiaip yra tos organizacijos gerbėjai, kur lojalus ir palaiko nepaisant visko, bet daugiau žinau tokių skeptikų, kaip mes galbūt, kuriems tai ne prie širdies toks stilius. Nu, to Houstonui vis tiek niekas nugalės. Sakyčiau, kad ačiū Houstonui vien dėl to, kad mes turime apie ką kalbėti, nes išskirtinė organizacija iš tikrųjų... Turistinė, ja. Turistinė, šiaip kas žavi, kad žmonės ieško variantų iš tikrųjų, ta prasme, kai tu galbūt neturi tam tikrų išteklių arba prisižiūrėjai filmų tam tikrų iš kitų sporto šakų, kur galbūt tas kompiuteris labiau pamatuoja kažkokius dalykus, bandai juos pritaikyti, žiūrėti įdomu iš tikrųjų, eksperimentas įdomus, galbūt vėliau ta sistema bus šiek tiek vėlgi su žmonint, nežinau. Su žmoginta. Su žmoginta, kažkoks labai keistas žodis. Okei, galbūt šiek tiek į rytus, šiek tiek pasižiūrėkime. Ten jau abi serijos prasidėjo ir 2-0-2-0, Bostonas pirmauja, Miami pirmauja. Ar matote tas abi komandas ir laiminčios serijas, ar vis dar mes turime tikėtis galingo sugrįžimo iš Baksų ir iš Raptorių? Aš manau, kad ten bus tikrai dar reikalų. Ten tas 2-0 dar nieko negarantuoja. Kažkaip manau, kad trečias rungtynės laimės tiek Torontas, tiek ir Milwaukee's, bet daug kas, tarkim, stebisi, kad Heat pirmauja 2-0, manęs tai visiškai nestebina, tiesą sakant, pagal tai, kokia yra komanda ir kaip jie yra pastatyti gerai, būtent prieš Bucks'us, kaip jie yra tinkami pristabdyti Janį ant to kumpo, kokią jie turi gerą komandinę gynybą, kaip yra gerai treniruojama komanda ir kaip žaidžia polime. Aišku, ten kalbė apie asmenybės, apie Dragičių, apie Butlerį, ką jie padaro aikštelį, bet labiausiai, man atrodo, vis tiek viskas ten prasideda nuo Erikos Pulstros. Kaip gerai atidirbti yra visi tie smulkus dalykai krepšinio, kuriuos Heat įgyvendina gal net geriausiai visoje lygoje. Ir tada tu pamatai, kad naujokas Tyleris Hero ramiai va tokioj serijoje pasiema ir ball handlerio atsakomybę ant savęs, ir metimo atsakomybę ant savęs, ir treneris jam žalia šviesą uždegęs tiki. Tarkim, Baksai atrodo, kad yra, na, išgaudė Duncaną Robinsoną, labai pavojingą Miami ginklą, bet tada Jay Crowderiui atsilaisvina metimai, kuriuos jisai susimeta. Olinikas vakar įmetė labai svarbių tritaškių. Tiesiog atrodo tokia žiauriai gerai subalansuota komanda, kur visko pakanka ir gylio, ir treneris geras, ir tas pakeitimas Dragičiaus į starto penketą Kendricką Nuną nuleidžiant galbūt rotacijų žemiau irgi pilnai pasiteisinęs, nes Slovėnas dabar žaidžia, mano nuomonė, turbūt net savo gyvenimo krepšinį. Būdamas 34 metų. Taip, tai nu, jie turi viską, kad laimėtų. Ir man nėra netikėta, kad jie pirmauja 2-0, nes žiūrint į abejas rungtynės, buvo Bucks atkarpų, bet stabilesnė komanda yra Miami's. O Antetokounmpo vakar galbūt nebuvo taip blogai, bet pirmose, tarkim, rungtynėse 4 baudos iš 12, 6 klaidos, uždaryta baudos aikštelė, tas pats trankimas galvos į sieną, pražangos puolime, visos tos problemos vėl išlenda, kurios išlindo ir pernai per playoffus. Kalbant apie Heat, tai man turiu pažymėti ir jau nuo pirmojo etapo ir dar kai darėm tas pirmas 8-7 rungtynes prieš playoffus burbulę, tai viena geriausiai kamolį judinančių komandų visoje lygoje, vieni geriausiai judantis be kamolio ir tikrai labai gerai treniruojami ir žiūrėjau reportažą čia amerikiečių pasako apie tą Pat O'Reilly ir Jimmy Butlerio santoką ir labai man patiko mintis, kad labai atitinka visa kultūra su tuo, kas yra Jimmy Butleris ir praėjusios nakties rungtynės, kai jis pasibaigus laikui metė 2 bautas, 7 rungtynėse esant lygiam rezultatui, abis sumetė, tai man patiko tas angliškas posakis, kad buvo, būtent yra toks žaidėjas tinka Heat, nes wants all the smoke playoffose ir toks yra closeris, tikras charakterio žaidėjas. Ties Bucks daug kalbėjom, kad Middletonas dažnai kritikuojamas, kad gal nėra ta antra opcija čempioniškai komandui ir mano nuomonė Bucks labai trūksta antro kurėjo. Middletonas aukšta IQ, neblogai ir pataiko ir All-Staras yra, bet tokio tikro antro kurėjo jiems reikia ir manau uždarytų visus klausimus visose serijose. Bledso, aišku, grįžo po traumos, jis pirmas rungtynės nežaidė, antras žaidė, bet jisai man yra toks labiau siautintis, toks pjaustantis gynybos žaidėjas, aš negalėčiau pavadinti tikrų kūrėjų,
Džordžas Hilas irgi patikimas žmogus, bet nėra tas toks grynas playmakeris, kaip tarkim Goranas Dragičius. Aš taip net žiūrėdamas rungtynės pagalvojau, įmesk Dragičiui baksus. Viskas, išsispręstų visos problemos, turint tokį žaidėją šalia Janio Antetokumpo. Bet, nu, NBA tokia lyga, kad ne visada pavyksta gauti viską, ko tu nori. Tiek jau daug tų žaidėjų nėra ir visi jų geidžia ir ieško. Aš dar pažymėčiau galbūt ir Bema Debajo, koks yra jo milžiniškas faktorius gynyboj, polenta, polime pick'n'roll situacijose, kokias jis užtvaras sugeba pastatyti, koks yra kovingas žaidėjas. Pavyzdžiui, vakar viena po kitos buvo prieš jį pražangos grinai, kovojant dėl atšokusių kamuolių ir jis pastovai plodavosi ant parkėto, tai nugara, tai pilvu į grindis ir kiekvieną kartą atsistoja, lik niekur nieko ir tęsia savo dvikovas. Tai fantastiškas žaidėjas, kuris momentais dengia Janį, momentais jisai turi spėti prie Bruko Lopeso, momentais turi tiesiog pasaugoti baudos aikštelį ir visus tuos dalykus jis atlieka puikiai. Visiškai šio laikinis toks centras, ką mes ir kalbėjom, kuris idealiai atitinka irgi Miami'o krepšinį. Plus dar vienas dalykas, žmogus, kurį galbūt retai paminėtume, bet tarkim vakar Erikas Pulstra buvo prieš mačą paminėjęs ten ESPN komentatoriam, kad svarsto praplėst rotaciją iki 10 žmogaus. Ir vakar į Guadalą pasisuko Čiurna, trečio kėlinio antra pusė, įmetamas į rotaciją 10 žmogus Derikas Džonsas. Išeina 3 blokai, išmuštas kamuolys iš rankų Janiui, vėlgi ilgos rankos, vingspenas, gynyba, tu turi, vadinasi, net ir 10 žmogų, kuris išėjęs tau gali daug duoti. Tai vėl parodo, kokia gera komanda, kaip jinai gerai subalansuota ir kaip yra gerai treniruojama. Jo, ir kaip yra visa filosofija įskiepita visiems žaidėjams, nebloga visą sezoną rotacijoje turėjo Derikas Džonsas, žaidėjas išdirbęs iš G lygos, atėjęs į ES tą rotaciją ir galbūt vien dėl, aišku, geras reguliarus sezonas, bet vien dėl tokių epizodų play-offose gaus tą pasitikėjimą ir rimtą kontraktą iš Peto Riley, kuris tokiems žaidėjams labai dažnai negaili tų pinigų ir grįžtant dar prie Bucks trumpam, tai nuo pat ir play-offų pradžios ir to reguliaraus labai slogų įspūdį palieka, labai visi atrodo frustruoti ir nemanau, kad jie toliau vais ir Miami's turėtų 4-2 uždaryti šitą seriją. Aš panašų spėjimą iš tikrųjų laikau. Prieš seriją galvojau, kad bus 7 rungtynės, dabar kai 2-0 irgi renkuosi tą tokį atrodo logišką hit in six, bet norėčiau, kad Bucks'ai vis tiek kažką parodytų. Man norėtųsi, kad ta komanda savo potencialą kažkaip tai vėl išlaisvintų, nes jeigu jie vėl pralaimi, tai na, galim kartuoti tas pačias frazes, kad tai yra reguliariojo sezono komanda, kad Janis yra reguliariojo sezono MVP, bet play-offose, kur jau gauni konkretų varžovą, kitas pasaulis ir jie tam nesutverti. Tai kol kas vis dar lieka tos pačios mintis. Janis, aišku, 25 metai, galima ir apie tai kalbėti, kad ten daug yra puikių žaidėjų, kurie ten iki 30 netapo čempionais. Bet matai tuos trūkumus ir nu, jie, kaip bebūtų, jie niekur dar nedingo. O dar norėčiau dar pirmoj daly Vesbruką išteisinu, norėjau dabar ją neišteisinti. Čia daug kas jį kritikavo, kad nėjo ten Jimmy Butlerą dengti lemiamais momentais ir iš dalies aš sutinku, vien tas vardas ir tik įteiktas geriausiai besiginančio žaidėjo titulas jau įkaitus Butlerį buvo privaloma eiti jam ginti, bet Antetokounmpo nėra toks geras gynėjas vienas prieš vieną, tikrai neblogas, bet nėra superinis gynėjas, jis tą prizą gavo, nes jis uždangsto visas skyles komandos draugų klaidas padarytas gynyboje ir paso linijas ir blokuoti metimai ir įtakoja labai daug metimų po krepšių, bet manau, jo antrose rungtynėse turėtų išeiti, atsiprašau, trečiose rungtynėse dar visiškai kitoks gynyboje ir turėtų paimti Jimmy Butlerį ir na, dabar laikas yra Janio parodyti, už ką visiems tie prizai teikiami ir turbūt, manau, dar vienas bus teiktas to reguliaraus MVP. Aš labai norėčiau ten 7 rungtynių iš tikrųjų ir labai norėčiau tas 7 jau tiesiogiai pažiūrėti, būtų labai smagu. Bet to paties Butlerio įtaka, aišku, Miami didelė, jisai, tarkim, pirmas rungtynės visiškai paėmėn savo pečių ir pabaigą laimėjo, sumetė 40 taškų, ten man žiūrint net kilo flashbackai į Jordaną, kaip jisai izoliacijos situaciją sprendė. Bet tarkim antros rungtynės, Butleris nerenka stebuklingų skaičių polime, nėra taip, kad jisai daro vienas pats atakas, bet tiesiog tas komandinis žaidimas Miami'o vis tiek leidžia iškovoti pergalę, nes buvo patempę Dragičius, pataikė svarbius metimus Hero,
geras kamuolio judėjimas surado Crowderį, Oliniką ir jie nėra taip stipriai priklausomi, mano manimu, nuo Butlerio, kad reikėtų visada iš jo 30 taškų, kad būtų iškovota pergalė. Jie tiesiog labiau priklausomi nuo savo sistemos, galbūt nei nuo vieno žaidėjo. Jo, ir uždarant tą temą, manau, tas komandos superžvaigždė yra tikrai Erikas Polstra ir netgi Butleris, kai buvo įkaitęs rungtynių pabaigoje pirmų ir tenais draskė visą gynybą, turėdavo kamuolį viršui ir žaisdavo, vis ateidavo žmogus, ieškodavo mismečių ir tokia paprastai įdomi strategija. Kviečiasi žmogų, kurį ginantis žaidėjas nori, kad atsidurtų prieš Butlerį būtent gynybą ir tada jau tenais maudydavo ir paprastas pavyzdys gale, kai tą atšokęs iš kairio krašto su dešinio ranka metė, buvo išskaitęs prieš Petą Coningtoną ir gaudavo visada, ką norėdavo gauti, žinojo, kad Milvokis viską keis ir čia jau Spolstra yra super žvaigždė tokiuose dalykuose. Ir okei, dar viena serija mums lieka. Bostonas pradėjo puikiai prieš Toronto 2-0. Mano požiūriu, komandos apylygės, nežinau, kaip tai galima pasverti, vėlgi, tu negali pasverti žaidėjų, bet galbūt jų lygis, jeigu taip žiūrėtume. Bet Raptoriai jau turi problemą nuo pat serijos pradžios, kur galėtų būti Toronto komandos ginklai prieš Bostoną, kaip jiems grįžti į tą seriją? Nu, elementariai, aš manau, visų pirma, turi gerinti pataikymą. Van Vlyto, Lauri, na, jeigu tu turi tokius du mažiukus gynėjus, tam, kad tavo apsimokėtų, jos turėtų aikštelį, jie turi tikrai gerų procentų pataikyti. Ir kol kas jie meta prastai. Aišku, daug prie to prisideda ir Celticsų gynyba, kad nelabai jie gauna galbūt daug tokių metimų, kokių jie norėtų. Bet kitas momentas yra Paskalis Sekamas, aš iš jo tikėčiausi žymiai daugiau. Ir yra tų mismečių, ir yra tų galimybių sužaist agresyviau, bet jis kol kas aš jį matau tik nusimetinėjantį kamuolius ir ieškantį tokių lengvesnių variantų polime ir net nežinau, kodėl taip yra. Aš norėčiau matyti tą žvėrį Paskalį Sekamą, koks jis tikrai gali būti. Vėlgi, mano nuomonė turėjo būti rezultatas 1-1 šitos serijos, bet įvyko anomalija, tai 5 Markuso Smarto tritaškiai per kėlinį, iš kurių dar vienas buvo ir su pražanga. Ir ten labai skaudus smūgį gavo Torontas būtent tose antrosiose serijos rungtynėse. Bet taip elementariai aš manau, kad pradėjus pataikyti Van Vlytų ir Lauri, serija pasikeis. Trečias rungtynės aš manau, kad jie laimės, o kai bus toliau, nu, ponas Dievas tai žino. Vėl dar... Pirmuose rungtynėse ta metimų selekcija nebuvo blogai, tik savo metimų nepataikė tiek Van Vlytas, tiek Lauri, o Siakamas labai daug postų yra naudojamas, kas jam nėra įprasta, jis neblogai ten žaidžia, bet labai dažnai yra įmetamas ta pozicija, jis neblogai nusimeta kamuolius, bet Bostono labai geros visos rotacijos, labai kokybiškos, labai įdomios, tokios dažnai ir susikryžiuoja žaidėjai ir negrįžta prie savo originalaus ginamoje, nuėjus padėti arba padvigubinti Siakamą taip, kad kol kas daro viską, kad pagrindinis Siakamas Raptors žaidėjas jaustųsi nepatogiai. Šiaip man truputį gaila jau žiūrėt, kad Markui Gasoliui tikrai saulė leidžiasi. Man gaila vienas mano mėgstamiausių žaidėjų lygoj, bet jau tu žiūri ir matai, kad nebėra tos įtakos aikštelėje. Dar momentais pasaugo krepšį, užstato vieną kitą bloką, bet tarkim, jis visada galėjo pataikyti, ar ne, vidutinį ir tolimą metimą, ir dabar jis juos jau išleidžia tokius blogus, ir man atrodo, tai susiję tiesiog su jau bloga kondicija žaidėjo, nes, nu, negali būt, kad jis anksčiau mokėjo mesti krepšio, dabar paleidžia kamuolį visiškai be trajektorijos, tai tikriausiai jau nebėra ir tos kondicijos, ir tokių galimybių, kaip buvo anksčiau, ir truputį gaila į tokį žiūrėtą, aišku, kita vertus yra Seržas Ibaka. Aš galvoju, kad dabar 0-2 pralaimint, Nikas Narsas gali sugalvo dar labiau naudoti ir Krisą Bušė. Iki šiol jis žaidė, bet ne tiek ir daug, ir man atrodo, kad gali būti šiokių tokių pokyčių rotacijoje dabar patekus į sunkią situaciją. Bet nieko aš čia dramatiško ir katastrofiško nematau, žinant tai, kad Raptors yra čempionai, turi puikų trenerį, jie gali išeiti iš tos situacijos ir aš manau, mes turėsim gerą ilgą seriją. Bet Bostonui reikia daug komplimentų pasakyti ir Bredui Stevensui, ir visai komandai, kaip jie atrodo, ir tarkim, Bredo Stevenso vienas sprendimas man labai patiko. Kanteris galbūt visai jam tikdavo kaip centras nuo suolo prieš Sixers matchupus, prieš Toronto. Yra Williamsas, kuris išeina ir žaidžia su tuo tikru penkto numerio atletiškumu, tokiu lipa dėl kamuolių, agresyvus, gynyboj ir labiau tinka komandai. Ir treneris priima tokį pakeitimo rotaciją, kuris pilnai pasiteisina komandai.
O visus kitus dalykus mes jau ten kalbėjom, kad smartas starto penkete tinka, kad Teitumas yra superinė žvaigždė, fantastiškas žaidėjas, kad Kemba Walkeris šitos komandos chemijai irgi yra tinkamas charakteris, tinkama asmenybė. Visos tos detalės yra ir kas smagiausia žiūrint į Bostoną, kad su kiekvienais metais tie žaidėjai patobulėja. Tu prisimink Jaylena Browną prieš 2 metus arba Teitumą prieš 2 metus ir pažiūrėk, kokie yra dabar. Ir ne jie vieninteliai, ir tas pats Martas, ir visi kiti žaidėjai, kurie ateina į Bostoną, jie per kelis metus prie Bredo Stevenso tikrai patobulėja. Nes yra testinumas visoje toj sudėty, yra testinumas trenerių štabe, filosofija ir su kiekvienais metais dasideda ir ateina visai kitokie žaidėjai. Nebijoju dar, kad ir vasarą sėdi ir žiūri rungtynes, o Williamsas labai gerai įėjo į rungtynes, antrasis pradėjo berods 5 iš 5 metimai iš aikštelės ir tezio, manau, svarbiausias faktorius, kad į varžybas nepavėlavo ateiti atkrintamasis nei vienų rungtynių, nes buvo su to problemų sezono pradžioje. Dar grįžtant prie Teitumo, tai šiandien skaičiau tokį įdomų faktą, kad nuo to draft combine prieš kelias metus, kai jis buvo pardraftuotas, tai jisai ne tik patobulėjo kaip žaidėjas ir superžaidėjas jau eina Olimpo link, bet jisai ir paaugo, ir jo vingspamas padidėjo, rankos pailgėjo, taip kad neįtikėtini faktai, kad žaidėjas ne tik tobulėja, bet dar ir auga. Nu jo, čia geras faktas, aš tai šito net nežinau, tiesą jo. Sakant. Šiaip... Mes jau ją pačią augom. Mes į plotį. Ne, šiaip tai Bostonas, aš visą laiką taip žiūrėjau, jos galvoju, kad trūksta jiems stipresnio suolo. Bet šituose pliofose kol kas to visiškai nepasijaučia. Ir mano makeris duoda gerų minučių, ir vat, toks Williamsas išeina į rotaciją, ir dar 8-9 žmogų įtraukia bent keliom minutėm dėl gynybos Bredas Stevensas, ir nelabai jaučiasi jiems tas suolo trūkumas, jie kol kas pliofose ir laimėjo 6 rungtynės iš 6. Pakankamai įspūdinga. Bet tikrai, Torontas, aš kiek žinau, ir Tautvidu imponuoja, ir Nikas Narsas, ir ta komanda, ir organizacija, aš galvoju, kad jie dar pasispardys. Ar aš manau, kad jie pakartos čempionų titulą kažkaip tokia, jeigu šitą ištrauks, turėtų, nežinau, labai, labai kokybiškai viskas tenais ir padarys kažkokius pataisimus. Ir Bostone dar galim pažymėti, kad nu, nerealiai tinka Volkeris, Kemba į visus, į viską absoliučiai, ką jie bando kurti ir labai patogiai jaučias, nes tiek prieš Gasolį, kuris žaidžia labai žemai, pastačius gerą užtvarą metą, jisai iš eilutės, kaip iš pokrepšio to savo dvitaškius. Čia jo mėgstamiausi metimai. Jo, ir labai gerai splitina dvigubą gynybą, ten didžiausios problemos ir Gasolį yra, paskutinės rungtynėse matėm ir Kemba Walkeris įmetė labai panašų metimą, toks dežavų, kaip jis Connecticut'e Madison Square Garden išplėšė pergalę po crossover'e nuo dešinės alkūnės prieš daug metų ir po to išėjo į NBA, tai fantastika stebėti jo visą tą įsiliejimą į Bostoną. Ir kas svarbiausia, jis antrose rungtynėse prastai pataikė, nors turėjo tuos savo metimus grinai iš 2-2 situacijų, kurie jam įprastai krenta, bet labai daug buvo tokių in and out, bet ir komentatoriai tų rungtynių ESPN vis kalbėjo, ateis ketvirtas kėlinys ir Kemba vis tiek mes tos metimus, ir jis metė ir iš jos pataikė, realiai tie metimai nužudė galiausiai rungtynių pabaigoje Toronto. Torontas bėjo ir pernai, prisiminkim, 0-2 prieš Milwaukee. Konferencijos finalas. Aišku, jie buvo su Kawhi Leonardu, galima sakyti, kad buvo kita komanda, bet buvo tas pats treneris, buvo dalis tų pačių žaidėjų ir buvo 0-2 ir jie niekiek nesupanikavo ir laimėjo. Tai aš galbūt tiek toli į priekį nešaudysiu, kad jie čempionais taps. Mano spėjimas lieka, kad Clippers vis tiek laimės šitą titulą, bet kad šitoj serijoje Raptors grįš, aš tikrai įsitikinęs. Ir dar galim pagalvoti, ką panašiai situacijai, kaip Kemba sakė, nepataikė vienose rungtynėse. Ką tokiai situacijai iš tokių psichologinių aspektų ir kūno kalbos arba per mediją būtų daręs Kyrie Irvingas. Na jo. Visas jo rankų skėšėjimas turbūt kvestionuoja tokių po vienų prastų rungtynių egzistencinių klausimų kelimas per mediją, ar ne, nu, tai būtų visiškas vėl balaganas, tai kairį pavyzdys matome, jo. Visiškai, netiko Bostono kultūrai. Turim labai klausimą svarbu. Nu. Ar jūsų nuomonė žemė yra plokščia ar apvali? Man atrodo, čia ne nuomonės klausimas, aš manau, kad čia faktais reikia kalbėti. Kailį nuomonė turi to klausimų, faktai duomina mažiau. Jis gal ir turi nuomonę, bet aš sakau, man atrodo, tas žmogus visiškai netiko Bostono visai krepšinio kultūrai,
O Kemba Walkeris idealiai tinka. Tai yra labai pozityvus žmogus. Tu žiūri į aikštelį, tu matai, kad jisai labai daug pozityvo perdoda kitiem. Visada šypsena, visada ateina pasikalbėti su komandos draugu. Tikrai jaučiasi tas toks pozityvumas iš jo. Plius žmogus nesutaupo, ar ne? Ir savo minutės atžaidžia ir eina ramiai keistis be jokių problemų. Jo, dar su kairi įdomus tas plokščia žemė, taip kad jis labai rimtai tą teiginį pasakė viename iš podcastų. Ir po to jį, kai užpuolė čia pusę pasaulio ir pradėjo žiūrėjo juoktis, jis po mėnesio pasakė, kad aš pajokavau. Tai vat man irgi toks labai įstrigo, kad nu, jeigu jau pasakėjai, kad žemė ten, nežinau, kebabo formos, tai laikykis tos nuomonės, kad kebabo formos, ne? Nu jo. Aš jau dar vieno dalyko mes nepaminėjom, iš tikrųjų, kai kalbėjom apie Bretą Brauną, mes pamiršom paminėti ir tai, kad Pacers atsisveikino su Neitu Makmilanu. Čia galbūt ir buvo šiek tiek netikėta, nes netaip seniai buvo pasirašę dar vienus metus su juo ir nežinau, dėl ko toks sprendimas, nes pagal logiką ir turėjo pralaimėti Miami seriją, būdami be Domanto Sabonio su trečdaliu Viktoro Oladipo ir panašiai. Mane nustebino ta naujiena, kad atleido Neitą Makmiloną, nežinau kaip jūs. Aš tai manau, taip, tų priežasčių daug, bet viena tokia priežastis, kur labai krenta į akis, tris atkrintamasis šeilės pralošė 4-0. Tai yra, aišku, pasiteisinimo, bet vis tiek jau toksai labai rėžia akį toksai rezultatas. Šiaip net mes prieš įrašant, prieš tai buvusi draftą, mes Pacers visiškai nurašėm, tiesą pasakius, nepasirinkom ne vieno žaidėjo ir neprognozavom iš tikrųjų jokių ten geresnių rezultatų. Galbūt 1-4 mes ten įsivaizdavom, gali baigtis, tai, bet kad kažką gero ten Pacers nuveiks, tai tikrai ne, tai aš nežinau. Gal visgi tas nuliukas labiausiai sunervino vadovus komandos, bet toks pakankamai emocinis sprendimas, sakyčiau, nes, nu, vėlgi realistiškai žiūrint, neturėjo Pacers variantų. Bet dabar labai įdomu bus, tikrai bus tų įdomių naujienų NBA lygos kabinetuose, nes ir Brooklyno nesprendžia trenerio klausimą, kas vadovaus Kyrie Duranto projektui ir vis daugiau ten apie Gregą Popovičių rašo. Dabar išėjogi sensacija, kad Gregas pardavinėja savo namą Teksase. Ir neva tai jau sieja su tuo, kad jisai viena koja yra Brooklyn'e, toliau Pacers ieškos naujo trenerio, Sixers ieškos naujo trenerio, tikrai yra rinkoje tų variantų. Kenny Atkinsonas, pavyzdžiui, iš Brooklyn'o atleistas, arba Markas Jacksonas iš komentatoriaus kėdės, gali būti į Pacers, tarkim, vat, ir kaip buvęs Pacers pagrindinis įžaidėjas. Manau, kad bus labai įdomių naujienų ne tik aikštelėje, bet ir kabinetuose. Trenerio ieško ir dar viena labai svarbi komanda NBA, kuri nepateko į play-offus ir gal nepateks per artimiausius metus, bet tai yra Artūro Karnišovo Chicago's Bulls. Taip pat labai, labai laukiu to sprendimo, nes panašu, kad kol sprendimo nebus, tau ir tos vizijos galbūt aiškios komandos nepasimatys. Tai laukiu. Matyt, ir Artūras laukia pabaigos. Dabar jau trenerių šiek tiek daugiau atsilaisvino, tai gal iš jų bus galima kažką pasirinkti. Teko klausyti Artūro Karnišovo interviu ir po to draftų loterijos ir daug ten jo žurnalistai klausinėjo apie trenerio paiešką, tai sakė, kad niekur neskuba, kol kas dar interviu nedaro, dabar jau mačiau, kad kviečiasi į interviu trenerius, čia buvo prieš savaitę tas interviu jo žurnalistam, tai turi labai platų pasirinkimo ratą ir manau, turi pasitikėjimą iš vadovybės ir bus įdomu, kokius sprendimus priims lietuvis, nes ne vien jam reiks pasirinkti trenerį, bet turi ir ketvirtą šaukimą ir kad ir kokia būtų gera tų šaukimų istorija pas Karnišovą, bet tai bus aukščiausias šaukimas, kokį jis buvo besirinkęs per savo karjerą NBA toje sprendimų priėmėjo kėdėje. Laukiam nekantriai. Ar dar turim ką pridėti apie... Nu, man atrodo, apie off-season'o visus dalykus bus dar daug, daug progų pakalbėti, nes ten yra labai įdomių dalykų ir susijusi su Golden State'u ir su trenerių pokyčiais, bet kol kas turbūt play-off'ai yra karščiausia tema ir mes jai daugiausiai dėmesio skiriam ir skirsim, tai man atrodo, kad bus dar mum galimybių susėst. Grįšiu ir aš jau va po atostogų, tai tikiuosi ir kažką komentuot gausim su Tautvidu. Tai, man atrodo, sekmadienį jau yra kažkokias rungtynės. Man atrodo, labai gerai. Tie patys baksai su Miami. Fantastika. O kitas mūsų podcastas tikriausiai jau po
prieš finalus konferencijų, aptarsime lūzerius, aptarsime nugalėtojus visus, bus galbūt šioks toks labai jau simbolinis mūsų draftas paskutinis turbūt, nes jau prieš finalus jau nebus iš ko rinktis, bet prieš konferencijų finalą dar galbūt kažką mes ten galėsim vieną kitą keitimą atlikti, Tautvydas gal ir visus trys išnaudos, nes jam dabar... Aš galvoju, palei mano tendencijas, kad pasiekančio etapą man jau išpakruojame restos reiks rinktis aukštą ūgį. Tai gerai, tai nieko tokio, tik klausimas, kaip naudos jie tau duos. Ok, ačiū visiems, ačiū Ryti tau, ačiū Tautvydai, pakankamai nemažas, netrumpas epizodas, iš tikrųjų aš kažkaip maniau, kad operatyviau mes, bet labai nemažai tų kalbų išėjo, tas tikrai nėra blogai, manau, kad tiems, kurie domės NBA, bus tikrai įdomu paklausyti Ryčio ir Tautvydo išvalgų ir mano tokių trumpų labai leptelėjimų nei temą, šitą iškirpsiu. Dar kartą ačiū jums abiems ir gero komentavimo, kai jau grįšit komentuoti, visiems gerų serijų, sugrįžimo Raptoriams, nes man labai reikia tų taškų ir geros dienos visiems. Iki. Ačiū ir iki.